vakaras, brangus Dzūkijos žmonės ir sėjai, kad jie supranta dzūkiškai. O kad jie nesuprantat, klausykitės ir mokykitės. Va šiandien jau pusiaužėmis persivertė ir šiandien pas mane į svečius atėjo labai graži viešnė, labai gera moteriškė, labai puiki ponia ir papasakosiu visku iš pradžių. Mokytoja ekspertė, visų gal didžiausių nominacijų nugalėtoja, Tarškučio vadovė Rima Moisienkienė. Labas vakaras, vadovė. Labas vakaras, Marcelita. Dar vesela tas, kad per šį siekčieso, kiek laida eina, tai nežinau, gal antro rošnekėsiu dzūkiškai su žmogum, kad jis irgi šitie moka. Vadovė, jūs tikrai moka dzūkiškai? Nu, moku dzūkiškai, nors ir gimus Alytaus centrė. Centrė? Centrė, pačiam centrė. Ir tėvai jau nekalbėjo dzūkiškai, ale kažkur, nežinau, iš kur tokis patriotizmas tam dzūkiškumui atsiradė. Nesusirmacinat? Ne, labai, labai patenkite. Kalbu ir vaikam, prie vaikų kalbu, ir klausos visi, ir supranta mane. Ir aš žinau, kad jūs kapelos programa irgi visada paruošta su dzūkiškai sintarpai, su gražuom šnektom. O jūs taip atsirašo tas eilukės? Ne, jau mes labai dėkingi mūsų Genovaitė iš Vabieniai. Tai jinai įmami visus posmus sukurė, o mes tik tai jau jos gražiai išmokstam ir pritaikom savo programuose. Rimutė, o dar ties, ką pradėjau, tai biski nuo pradžių pirmiausiai aplinkius ir tuos visus, kaip jūs sakot, 16 metų laurus, tiesa? Tais metais buvo laimėta šitiek visko, tik dar po valio ir nuo pradžių. Kas pirmiausiai? Na, pirmiausiai per miesto dienų įteikta kultūros premija savivaldybės. Toliau rugsėjo mėnesį skridau į Italijų, Ravenos miestų ir į jį atsijėmiau tokių pasaulinių pripažinimų, aukso žvaigždėjų, kaip muzikinį Oskarų. Už folkloro puoselėjimų tradicijų, už Lietuvos garsinimų pasaulin. Tai buvo antras apdovanojimas tokias. Už Lietuvos folkloro garsinimų visam pasaulyje. Visam pasaulyje, taip. Ir jau nusprendė, kokia tai komisija. Jau pasaulinė tokio komisija nusprendė. Mane pasiūlė už Lietuvos dar kelis kandidatus ir iš viso pasaulio buvo. Ir komisija atrinko 7 iš viso. Ir buvo apdovanota. Ir buvo apdovanota. Tai labai jau buvo iškilmingai, su himnai, su vėliavom, atsistojau su salėje, visi klausėm ir gėdojau pati. Tai jau mūsų Lietuva jau tai buvo? Jau tai buvo aukštumoje. Oi, kad sveikinam. Pirmo rostabai buvo labai jau iškilmingai ir labai tikrai man jau instrigo ant širdį tokį savą apdovanojimas. Na ir trečias, tai dar ties va praeitų savaitį, ir nelabai cikėjau, kad jau čia bus. Kur? Tik jūs varto, ko dar jūs nevyrinat, aš nesuprantu. Dar jūs bijojotės? Nu, te biskiai ir nelabai cikėjau, bet gal ir kitiem jau, kitiem duosiai, yragi tokių žmonių daug nuspelniusių Alytun. Bet, kaip sako, vienas Saulius, pamiršau. Palauk. Nesvarbu. Kaip jo šitas... Dailinti, tu to dalykas, Lampiskas. Kaip sakė Saulius Lampickas, sako, taigi jūs dirbat kryptingai. Nu, už taip dovanojimus gaunat. Tik ko jūs nevyrinat. Taip nuramino. O kultūros vedėja sako, tai čia ir kultūros apdovanojimas, ir švietimas. Tai dabar tiesiog taip ir mislinu. Nu, tai mes kultūrą, tai reiškia, kad atstovaunam ir kultūrų Alytaus. O švietimas, tai dėl to, kad pas mumi graina vaikai nuo mažiukų ateina. 3-5 metukų ir mes juos užsiauginam, tai mes dirbam tų jau švietimų darbų ir už tai tos nominacijos tokios ir kultūra ir švietimas, nu mes tokie jau visapusiški. Tai atsitiek ir yra vadovė, kad viskas, tas žmogus jisai nuo mažuko pradeda ir paskui cinkamas būna, arba toj kultūroje pasirinka, arba švietiman. O kaip jūs gal kadu skaičiavot, kiek iš viso tų vaikučių užauginot per savo darbų? Per visų darbų, vien tik Tarškucin, kiek jau aš turėjus, tai susrašius turiu visus, tai virš 1000. Užaugyta? Jau 1100 panašiai. O dar vadovė, pradėkim, kaip jūs nuo baigėt mokslus kultūros? Klaipėdos konservatorijos? Nu, kaip sakyti, už švietimo gal labiau, aš taip ir baigiau, buvo muzikos mokytoje, choro dirigentė, tai tai irgi ir švietimo. Bet Klaipėdos konservatorijoje jūs baigėt? Klaipėdos konservatorijoje, taip. Ir jau baigė tais čiesiais, visais senais mūšiesiais, kaip aš sakau. Taip, 85 metais. Ir dar man išdavė paslapti jūs vyriškas, kad sakė, jau baigėt ir jau turėjo dukrytį vienu. Vienu turėjau, jau mokės vaikščioti, o kitų dar nešiojusiu su savim. Ir tada atsiėmė diplomų. Ir taip atsiėmė diplomų. Dar ties, Rimutė, ar jau buvo kokis čiesas, kad jūs sėdzi su tom dviem gražom mergaitėm ir mislinat, nu geriau būtau jėjus kur kokių
namų statys, ar žmonių gydys. Ar buvo labai sunku kultūroje? Buvo, žinau. Bet taip, kad visai galėtų ties. Tikrai nesgailiu. Ir reikėtų vėl pakartotum. Nuo pradžių visko, bet visų čia esu, man buvo labai interesna taip dirbti kultūron. Pradėjo mes kaimus nedirbom, Alytaus rajonė dirbom, Krokalaukien dirbom, Praniūnuose nevadovavom, Luksnėnuose su navatnais dzūkeliais, kapelas įkūrėm, dainavom, agitbrigadose vaidinom, liaudės šokių šokom, nu, visus, kaip sakyt, žandrus perėjom. Ir visur mums labai patiko. Dirbom, būtinim dar buvo tokia jaunimo kapela. Alytaus mieste? Taip, kultūros klubas buvo labai toks stiprus, labai daug dalyvių, šokuins buvo kolektyvas pagyvenusių ir buvo folklorinis ansamblis, moterų vokalinis ansamblis. Mes tikrai labai gražiai ir jaunimo kapelą turėjome, pasirodydavėm, daug koncertų turėjom ir kaptais dar čiesais, tai mumi profsąjunga kelionėjim, in Kazakstanų, skridom, va, dovanai, reiškia, mūsų už tos pasiekimus, taip, va, buvo tokių, va, dar tais jėsais, va, nu, tai jau tas didelis apdovanojimas. O tai dar įmutė, tai jau dar vėl nesuprantu, tai tas dvi mergaitės, kur jūs jas dėdavot, močičių turėjo, taigi sauglių, tai šiesis nemadavo samtys. Nu, tos mūsų mergaitės, tai tokios, taip, ir užaugiai, mes net kartais sakom, nesuprantam, kad du jos užaugiai. Ba jos augo su mumi kartu visus darbuose. Mes jas vežiodavomės nuo mažiukių, in koncertus, in repeticijas. Jos visuose kultūros namuose buvė, jos visur, tai visus iš kabarius išvaikščiojai, viską žinodavo, visų repertuarų mūsų mokėjo, ogi tai šiesiais, tai mes dar savo mašinos neturėjom, važiuodavom su kauto autobusu, iš autobusų stoties po darbų visų laikdavom in Krokalaukį, pavyzdžiui. Ir iš Krokalaukio grįždavom 10 valandų po repeticijų. Mergaitį vienų nešam vienas, kitas neša, kitų jau miegančių, o kitoj rankoje ar moška, ar skripka, daig savo vežiojomis. Žodžiu, užaugiai mergaitės, net ir miegojai yra ir futliaruose per koncertus kardionų, tevsai mažiukės žodžiu, arba žiūrovai laikydavo, kol mes koncertuodavom. Nu, tai jos visko, jau išėjai visų kultūros mokyklų, tai išėjai nuo mažiukių. Bet tai jos irgi kultūros žmonės, tiesa. Nežinau, kad jūs viena dukrytė jau buvo grįžus, kad menininkė koncertuot pas mus. Buvo. Kur jinai dar ties ir kur jinai daro kultūrai? Nu, jau toj mūsų Diana, tai labai jau pasiekus labai daug, sakau, jau labai ačiū dievuliui, kad jau tiep jau davė daug jai gabumų ir užsispirimo ir valios, nes jau paukojus ir vaikystė, ir jaunystė, visku atidavus muzikai, visku atidavus muikui ir visiems kitiem muzikiniam dalykam. Ir čia Lietuvai mokės muzikos mokyklon ir Čiulionio menų gimnaziją baigė, akademiją baigė, Norvegijoje magistrų laipsnį gavo, o dar ties jau baigdinėje rašo labai įdomų tokį Amerikon darbų doktorantūros apie lietuvių liaudės muzikų, apie regionus, tarp kitko, panaudoja, jinai sukūrė tokį kūrinį, kur grais 4 smuikai, tas kūrinys tęsis ne 10 minučių, ir kiekvienas smuikininkas, tai skirtingų pasaulio ten kraštų, jie kaip tik tokie bus surinkti, ir kiekvienas smuikininkas gros tik ant vienos stygos. Visų kūrinį 10 minučių. Ir panaudojate, tam bus liaudės daina, pavyzdžiui, dzūkiška bus, o iš kitų regionų tai ten tais motyvais sukūrusi savo muziką. Tokį toks, kaip sakoma, bus labai toks čiudnas, dar neregėtas, negirdėtas jos ant tas darbas. O kita dukrytė? Va, o kita dukrytė, tai irgi tai mokės visokų mokslus perėjo ir verslus ir visokius ir tapo tuom, kom norėjo, atrecų universitetų įsigijo šokių mokytos choreografijos specialybę ir labai laiminga dirbo Vilniun, dirba, dar ties vaikučius augina, va, mumenų kėlius ir dirbo šokių mokytą ir labai patenkita, labai laiminga su vaikais dirbdama. Vadovė, o visa šitas muzika, šokis, klausa, balsas, tai yra tik ingimta nuo tėvelio ir motulės, ar možna, jeigu ateitų pas jūs dar kokius vaikučius, nu visai negabus kokius, nu kuris neturi klausos, nu dievulis nedavė. Ar jūs po valio, ar možna vaikų išlūkščyti gebėjimų? Tiek, možna. Možna. Anksčiau tai gal taip dar labiau rengdavomės, tai kokie vaikai ateis, dar kalbėsnius, tai nu, pradžia buvo labai sunkiai reikia. Jeigu mums sitarnauti tų vardų pasiekti, tai jau tisobilė kokiais, kaip sakyti, nelabai būtai gal ir kur pasiekis. O dar ties, tai mes priimam visus.
Priimam visus, nes ne čia kap labai užsklaidytis. Džiaugiamės, kad ateina, kad tik tėveliai supranta, kad tie vaikai supranta, kad ko jis ateina. Va, ir per daug metų išsiugdom ir tikrai galima išsiugdyti ar šokėjų puikų, ar muzikantų, ar tep nors jau mylėtojų, liaudės tradicijų, visų papročių, muzikos meno mylėtojų. Tai ir tai jau ir didelis pasiekimas šiais laikais. Žinoma, vadovė, mūsų kultūra, mūsų tradicijos, tai mes tas drūčiausia, ką mes turim. Bet aš žinau, kad jūs turi dar vienų tik kokį labai paslapningų, kur niekam nepasakot vaikų, kaip jūs įvadovė, auginimo receptas ar mokinimo, ar auklėjimo, kas jis? Nu, tai jeigu čia taip kalbėtis apie asmeninę savo dukras, kad mes savo dukras auklėjom. Nu, tai laikais šiek tiek buvo kitokiai, bet tai nereiškia, kad jau tie labai biednai ryte gyvenom. Nu, ten visų šiesų valgyti turėjom kū. Ale mes, vat, nežinau, iš kur vat, atsirado vat, tokis noras, taip reiškia, kad nu, mažumės vaikus mokyts dalycius. Tai viskom dalycis. Dalycis, taip. Ir aš sakau tokia vieno saldainio auklėjimo metodika. Mes paimdom vienų saldainį, in keturis dalis atsipjaudavom ir visi kartu suvalgydavom. Kituros vėl kitų saldainim ir vėl. Va, taip, bet tai jūs turėjote saldainį? Saldainį mes turėjom, ten tikrai nebuvo trūkumas. Ale dėl to, kad visi kartu valgytum, kad kartu pasidalytum tom džiaugsmu. Nu, saldainis visiems visų čiesi yra. Šit. Saldainis yra skanu. Ir, kaip sakyt, čia buvo tas auklimo tokis metodas, kad mes ir dabar dalinamės, mes vienas kitų rūpinamės, mūsų dukros skambina kasdien, klausia, kaip mama, su mama kalba, klausia, kaip tėtis ar pavalgys ar nepavargys, sakyt, jūs jau palisėkit, jūs jau tai daug dirbat, vienu žodžiu, uvažoja mūsų, užsaugo, labai tokis yra, vat sakyti, nuo to saldainio, kad viskas prasidėjai, sakytum. Žinoma, nuo saldainio vadovė. O kolektyvan, ar možna šitų vienos sukerkos tų principų pataikys? Kad, ne tai, kad vienos, nesvarbu, bet kad visi vienas už kitų sirgt. Nu, pas mus, tai va tokios tradicijos kolektyvan. Sunkiausia buvo su tais pirmaisiais traškociais. Ba, reikėjo sukurt ir mes patys kūrėm savo metodiką. Kaip su jais dirbt, ir juos reikėjo, mes tokį tikslų turėjom išsiauklį, tokius, kai turėjo būti idealūs, talentingi, visapusiški žmonės. Ir mes labai daug dirbom, labai daug tai moralų priskaityta, vajazauti vadovas, jie atidavys savo širdies. Ir mes jūs tokius įsiauklėjom, tikrai labai gerus vaikus, džiaugiamės ir dabar bendraunam ir viskų žinom, kur tai veikia ir vaikus jūs augina ir kur tai pasiekia, kur dirbu, viskų žinom apie visus, arba labai cekavą sužinoti. O dar ties lengviau, ba mažiukai vaikai žiūri tuos didesnius ir vis mėgdžioja. Mėgdžioja. Mokinasi šanų. Taip, taip. Didesni prižiūri mažiukus, tą patį dadą, kas jau jiems neišeina, tai pagros prie jį paaiškina. O jau mažiukai tai žiūri didelius tokiu pavydu ir nori užaukti tokie kapsiai didžiuliai, pasieks taip ir tokias dainas dainuoti, tokius kūrius groti nori kapsiai didžiuliai. Tai čia tokis sveikas kolektyvinis pavydas gaunas. Taip, taip. Bet jūs vadovė vis tiek, pavyzdžiui, kad važuojat nu kokį koncertų, kad jį darin kokius druskininkus. Tai vis tiek, nu, imat tiek, kiek imat, ar imat visadu visus? Nebūna nubaustų kokių vaikų? Nu, tai jau, kad važiuojam kokius konkursus, tai jau viskas atsirenkam, jau tie atsirenkam, bet visu laik, visu čia pasimam ir mažesnių. Po viskį vis auklėjam, mokinam, kad į tie mažiukai jau po viskį žiūrėtų į tuos didesnius. Va, o kaip važiuojam, paprastas koncertas būna koks nors tėvelėm, jaunimo centre, renginys miesto šventė, kur vieto nereikia vežti, bet mums reikia kelių autobusų. Tai tada įmam visus ir visi koncertuojau, visi reikalingi, visi. Kokis didžiausias skaičius buvo jūs kolektyvant? Kada nuo? Buvo 160. O, 141 buvo, kaip seimyva buvo čia va prie... Pas jūs kolektyvant? Taip. 141 buvo, kad sakom, va, mūsų seimas, taškusio seimas. Turėjom tokį skaičių. O buvo kokis, nu, kokis bostas nucikis, nu, kur įsivežo, taigi juos visus sužiūrės, nusvežus, kad ir kokius druskininkus. Nepametėt vaikučių, nepaklydo. Nu, nepametėt, mes jau juos apvežiojai jau per šit siek metų, tai mes buvį 24 šalyse festivalyse. 24? Taip. Ir 41 festivalin dalyvavė, tarptautiniam folkloro festivalį. Čia užsienio apie užsienio šalis. Nu, tai dar nei rozo ir nepametėmės jų. Žino mūsų tvarkų, susistarimų, visko mes jau
atidirbi šitų klausimų. Bet vis tiek visokių šposų būna, tiesa. Nu, tai šposų būna tokių, va, kitokių, gal, sakysim, ten Ispanijoje koncertavom 99 metais, nu, tokį šposą sunciko, mūsų akis, va, tas jaunimas dar, va, mūsų dukrų laidos, tokį labai krepki vyrukai buvo, tai kaip jau trepteldavo koją, brač, nu, tai net sena sunlužo. Ispanijon. Sulaužė sakį. Nu, tiep, Alė, sakau, dzievulis yra. Apsaugojo mus tomčies, sušokom pasiutpolkį. Ir mažinom ratelį, įti traptelnėjo, to sendatį jau lūžo, bet paskui ratukų pats zidino, o paskui tai ratų šoko, berniukai tai mergatės jau stipriai laikė, įtiep ir šokom gražiai, viskas laimingai ir pasbaigė. Bet jau tai reikėjo laukti, jau tos, kaip sakyti, tos nelaimės, tai nuo pradžių. Bet pradėjom graits, tai mano skrabalai, tai va tie falakstė, tai iš vienų rankų laikiau tuos skrabalus, kad nukrisu nuo senos, o kitų rankų žabidzvėjau grainau. O vaikai, tai smuikininkai, tai kojas prispaudė, mikrofonus prispaudė su kojom, bet viskas lampos, tai tik tai siūbavo, žodžiu, buvo stroko. Tai jau kitų dienų, tai ispanai labai pergyvino, aišku, tai surado tokių senų, ten pimentėl karalių rūmuose, sakė, čia dar tankas gali važiuoti nesulaučius tos senos. Taip ir buvo. Aš mėslinu. O tai dar kaip žiūrovų, nu suprantu, kad jūs daug koncertuojate miesto dienose, taigi žiūrot pilna minė, pilna aikštė žiūrovų. O kur te matėt, kad nu, daugiausiai jau jums te patrodė, kad mato? Na tai daugiausiai tai gali būna, jeigu Lietuvon paėmus, tai dainų šventės, nu, tai ansamblių vakare, Kalnų parkas, ten jau būna be galo. Visose dalyvavot? Nuo 94 metų mes dalyvaunam visose šventėse. Ir moksleivių šventėse dar dalyvaujam, ir pasaulio lietuvių šventėse. Taip, kad kas du metai mums dabar vis pasiruošimas ir pasiruošimas visom šventėm. Ir atsakingi būnam už tas šventės, už atskirą dalį, žodžiu. Labai mes taip jau ten patenkinti, kad ten dalyvaunam ir labai džiaugiamės, kad to šventės yra. Ir skaičiu vienu straipsnį, kad va, profesorius Bumblauskas nelabai gražiai atsiliepėsi buvo apie dainų šventės, kad ypoti nieko neįdomu. Tai neskaitiu. Tai va, žinokit, net susnervinau. Sakau, nu ką, taip gali tokius žmogus ir taip negražiai rašyti. Tai jam gal nepatsiko kokią vieną? Nu, sakė, jam nusibodyti nieko įdomaus. Jau nesutinku, visiškai nesutinku su šitą nuomonę, dainų šventių reikia ir čia, jeigu neišliks švenčių, tai neliks ir Lietuvos meno ir niekam nieks nereikalinga. Nes mes tik tu ir cikavi visi. Mes nieko, jeigu mes neparodysim, iš kur mūsų šaknys, iš kur mes kilai, mūsų vaštos dzūkiškos, šnektos dzūkiškos, tai mes tik jūs pažiūrėkite aplinkui, ar vaikai sarmacina šnekė dzūkiškai? Nu, nelabai gal moka. Tai labai moka. Nelabai moka, bet tuos, kur pamokinam, tai tie moka. Bet tik tuos ir moka, tiesa? Nu, tai taip, bet aš kartais ir pašneku per repeticijas. Labai kelionės, va, praeitoje kelionėje, nu, reikia tokio žmogaus, va, dar mumi labai gerai pašnekėti apie selą. Nu, taip, taip. Ir va, dar, pavyzdžiui, va, man praeitoje kelionėje važiavo tokia mano klasiokė Laimutė, kuri dzūkiškai irgi šneka. Tai mes visų kelionėje tai dzūkiškai ir šnekėjom. Ir tai vaikus įgirdė. Ir visi šnekėjom, ir visi klausė, ir visiems buvo jau taip ir turėjo būti. O mūsų tarmė dzūkų, nu jūs pats žinot, kad jinai nuostabi, mums labiausiai patinka, bet iš visų mūsų Lietuvos regionų vis tiek mes dzūkai tokie sarmatlyvi, tokie drabnukai, tokie, kaip aš sakau, drabnais langučiais. Vis tiek mes, nu, vison Lietuvon, tai o tep tik žiūri, va, viena laida, viena dzūkucių, tarškucių, kokia tai yra radio laida. Nu, aš abienė laidų veda. Taip, bet ir viskas tik šit siek. Nu, tep, mažai. O vat labai, man tai labai gražu žemaičiai, kaip kalba. Va, tai mes va, būdavo, mūsų veždavo į kelionės, į festivalius, į Žemaitijos, reiškia, iš Mažeikių tokius firmą jau buvom pasisamdė, į tį vairuotojai cikri žemaičiai. Va, jesau, kaip gražu buvo, kaip jie ci gražiai šnekėjo, sako, mumi sako, pasklausykit su mumi, sako, kaip gražia paukštelė pipauna. Jėzus, kaip gražu buvo, labai gražu. Nu, jie net apsarmacinas, ir šoperiai, ir visi, jie visi šneka. Jie savo išlaiko, iš šaunuoliai, labai gražu. O vadovė, dar jūs ką pagalvojat, vis tiek tie vaikus, jie pas jūs eina daug ir dar ties vaikus turit. Ai, visi. Ir jie paskui, jo, jūs bendrą tą kultūros pažinimą, tą dzūkų kultūros, liaudiško meno, liaudiškų instrumentų ir panašiai visko įmat. Bet daug jūsų vaikučių paskui, nu, pereina į kitas rytis. Nu, kol mažukas, tol, kol tėvelis liepia, mamytė liepia, tai čia pabūna. O paskui, ne, sakytau, kad dauguma pas mus išbūna iki pat mokyklos baigimo.
Jei būna pas mus po 15 net ir metų rekordai, nuo 3 metukų yra daug kas pradėjai ir pas mus baigė mokyklų dar iki 19 net metų, kai kurie buvo beveik sulaukę. Ir labai dar daugelis paskui šoka universitetų ansambliuose, graina, va mūsų yra buvęs muzikantas, smuikininkas Albertas Švilginas, dar Lietuvos ansambliu, šoka. Va, kokį tobulų mes užauginom. Festivaliuose šokdavo, va, kai reikėdavo, išmoko ir nuvažiavęs Vilniun ir parašau. Iš to dar duonų valgo. Tai tokių mes labai daug turim ir šokių mokytojais, kiek mūsų dirba jau yra. Ir dabar noriu jau iš karto pasisakysiu, pasipasakosiu, kad gegužė 6 dienų, taigi bus mumie 30 metų taškucijui. Gegužės 6, atsiminkit. 15 valandų Rytaus miesto teatre, 30 metų, ir neatsik koncertuosim dabartiniai taškuciai, ali kviesim ir šoks mūsų dalyvausite į buvį, o tie, kurie dar įtęsė tas tokias tradicijas, kažkūdį dirba, ten dainuoja, šoka, tai mokina kitus, tai ir jie dar su savo kolektyvais pasirodys. Atvažiuos pasveikys. Taip, jau norim, kad... Ca šitas bus koncertus už pinigus? Dovanai, nemokamai, Rytaus miesto. Miesto žmonėm, svečiam, visi. Gegužė 6 dienų, katrų valandų? 15 valandų. 15 valandų, atsimykit visi. Nu, mes paskui dar pareklamuosim jūsų koncertų vadovę. Tai dar ties dėkavoju labai, kad atėjo šitiep neturėdama čieso. Aš žinau, kad turim jiems šiek daug koncertų visokių ruošti. Tai dar vadovė kažku tokio biski... Ai, pakvies vaikų su mažna, ne, jūs darin kolektyvų. Priimtų tos iš ašis. Visadu gali teici. Bet ir tuos drabniukus priimtų. Nuo 3 metukų ateina. 3-4, 5 dar ir geriau, kad tokie eici ateina. Užsiauginam, įsiaukliam, pagal savi viskų žino, viską suprantama. Tai jūs dar tie dirbat, kaip ir visadu dirbot jaunimo centri? Taip, jaunimo centri, nuo pirmadienio lyg ketvirtadienio mūsų repeticijos po pietų ir prašom, ateikit bet kada. O jei ne, tai ir tep pas vadovį, paklauskit, kai visi pažįstu. Čia jau mūsų tikra tarškučio vadovė ir mokytojo ekspertė ir visų nominacijų laureatė ir visų laureatų. Nežinau, vadovė, jau pernai metais gal jau viskų laimėjo, dar cikliko kurai cinko į Seimų ar neįsi? Ne. Aš ne politikė vadovė. Ne politikant. Tai mes su vyru muzikantai. Muzikantai. Ai, ne politikantai, tik muzikantai. Tai ir žiūrėkit, ką puikiai groja taškucis, ir žiūrėkit, ką puikiai šoka visi taškucio vaikai. Ačiū, vadovė, labai labai, kad sucikot, kad atėjot, labai visą labo šnekėtis. Ačiū, Marcelina, kad tu tokių laidų čia vedi ir dažniau. Žiūrėkit, visko žinau ketvirtadienį. Su dievuliu. Su dievuliu.